Taip, šioje pamokoje pabandysime pakalbėti apie rekursiją. Rekursija tai toks dalykas, kur kažkoks dėsningumas pastoviai pasikartoja vis kitame lygyje. Gamtoje tai neretai sutinkama kokiuose augaluose ir vienas geriausių pavyzdžių yra medis. Štai, matote, čia yra toks, vadinkim, trišakė šakutė. Va, toks bendras principas yra čia matos stambių planų. Stiebas ir trys šakos, tokios tikšt, tikšt. Ir tas principas pastoviai atsikartoja. Ant kiekvienos iš tų šakučių, jeigu ją paimtume kaip stiebą, matom, vėl yra trys šakelės. Ir ant kiekvienos tų šakučių vėl trys šakelės ir dar trys šakelės. Tokie vaizdeliai dažnai vadinami fraktalais, bet nuo to esmė nesikeičia. Dabar įdomiausia, kaip jį nupiešti. Nupiešti tris šakas, tai mes mokame su ciklu. Ar tai būtų while, ar tai būtų for, nesvarbu. Tačiau, jeigu mes norėtume nupiešti, na, reiškia, daugiau atsišakojimų, reikėtų dar cikle, kuris piešia po šaką, padaryti dar vieną vidinį ciklą, kuris pieštų dar po vieną šakelę, kiekvienos iš tų trijų šakų. Ir taip gautųsi ciklas cikle. Tada mes jau turėtume maždaug vat iki šitų šakų. Bet ką daryti, jeigu mes norim dar smulkesnės šakas piešti? Tai galima būtų daryti arba ciklą cikle cikle. Aš čia taip kažkaip ir parašiau. Arba kažką iš principo gudriau. Tas gudriau galėtų būti rekursija. Na, čia vienas iš pavyzdžių, su ko, kaip ta rekursija galima įsivaizduoti. Pavyzdys lietai kraunasi. Štai. Idėja ta, kad tiesiog beveik kaip pastačius vienas prieš kito du veidrodžius, juose pastoviai atsikartoja vaizdas. Atsikartoja. Vis besikeičiant kažkokiam tai parametrui. Nu, šiuo atveju, reiškia, mažėja tas mūsų vaizdas. Ir rekursija yra žodžio nuo, turbūt, nuo kokio lotyniško žodžio re, tai reiškia atgal, o kursuoti reiškia, vis kursuoja atgal reiškia. Pavyzdžiui, nupiešus šitą vaizdą, mes vėl kviečiam tą pačią funkciją, tarkim, kuri piešia vaizdą, bet jau su mažesniu, reiškia, parametru, kad vaizdas būtų mažesnis. Ir nupiešiu šitą, vėl taip toliau mažėja. Kol galiausiai nusprendžiama sustoti. Kažkur būna sąlyga, kuri sustabdo procesą. Pabandom pažiūrėti, kaip taip atrodo. Tai čia yra, reiškia, tas mūsų online turtle grafika duoda šiokį tokį pavyzdį. Aš paskui paprastesnį biškį padariau. Ką jis čia daro? Jis čia pasidaręs va, figūros piešimą, tik labai jau daug parametrų prisigalvojęs. Dėl to per daug čia nesigilinam kol kas. Jis piešia kvadratą, paskui dar vieną kvadratą, dar vieną kvadratą. Iki tam tikros sąlygos. Kol kraštinė kvadrato patampa mažesnė už vienetą, tada jis sako return, tiesiog gražina atgal veiksmą ir daugiau kvadratų nebepaišo. Čia yra rekursija, kaip čia pasakius, neišsišakojanti, reiškia. Viskas čia kiekvienam naujam lygiui yra tik po vieną objektą, o pas mūsų medis išsišakojantis, dėl to su juo truputį įdomiau. Bet gerai, mes panagrinėkim kol kas paprastąją rekursiją. Čia nusikopijuojam. Gal čia kopijuot bus gal geriau. Įklijuojam ir žiūrim, kas gaunasi. Taip. Ui. A, čia vienas kvadratas buvo biškiai už borto. Irgi paišo tiesiog kvadratus vieną kitame. Taip. Mes čia turime kvadrato funkcija,
važiuojam. Va. Čia viskas matysis, ko reikia. Taip. Kvadratas iš pradžių piešimas su kraštiniu 2, 5, 6. Reiškia, čia startuoja visas tas paišimas. Pradeda paišyti tą didelį kvadratą. Ir kol į kraštinį didesnį už 8, tol nupiešia tikrą kvadratą. Tada, sako, dar vieną figūrą, bet jau su perpus mažesnė kraštinė. Labai svarbus, reiškia, yra tas parametras. Double irgi reiškia sveikasis skaičius, tik jis gali būti didesnis negu int tipo. Reiškia, sekančiu ėjimu mes kviečiame vėl tą figūrą, bet jau su dvigubai mažesniu parametru. Ir ką jis daro? Jis šitoje vietoje atėjęs tarsi vėl grįžta į funkcijos pradžią. Prisiminkit, rekursija reiškia atgal kursuoti, reiškia. Tarsi šitoje vietoje jis vėl iškviečia, bet jau naują, per naują tą funkciją. Ir dabar jau, jeigu jas pradžiai buvo 2, 5, 6, tai dabar pasidaro 1, 2, 8. Ir vėl tikrina. Jeigu jas daugiau už 8, nupaišom, tai nupaišo antrąjį kvadratą, kraštinė 128. Ir sakom, vėl kviečiam tą figūrą. Reiškia, jau trečią funkciją iškviečia. Ir taip gaunasi tarsi vis naujam lygyje. Reiškia, sena funkcija dar nesibaigė, nes dar netėjo iki jos galo, funkcijos galas buvo čia. Bet mes jau trečią kartą iškvietėm tą pačią funkciją. Ir kiekvienu iškvietimu mums jinai nupaišo vis naują kvadračiuką. Ir čia jinai bus iškviesta, reiškia, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kartus. Ir kai jau tie piešimai baigsis, mums tiesiog paslėpia vežliuką ir baigėsi, baigėsi tie kartojimai, baigėsi programa. Pabandom dar kartą paleisti ir pažiūrėti. Taip, šitas neįdomus. Antras, trečias, ketvirtas, penktas. Štai taip. Galim truputį pakoreguoti, kad parašytų mums kažkurioje vietoje vieną dalyką dar padarom tokį. Čia pradedam nuo 128, kad nebūtų už borto kažko. Ir kad parašytų, kokią kraštinę dabar čia piešia. Čia įkišiu tokį keistą dalyką. If i lygu lygu 1, reiškia label, įdomu taip supras, s. Tai jau sužinosim ar supras. Aš noriu, kad parašytų kraštinės ilgį, ieždama tinkamą kvadratą. Čia reikia šiaip string, nu pabandom. Java, lang, string. Nes S yra skaičius, o jums reikia teksto eilutės. Žiūrėsim, ar taip supras. Vargia taip nemoka. Gal taip S string. Jeigu neklystų, kažkas panašaus būna. Taip, grįžtam po lyrinio nukrypimo. Norim paversti skaičių į tekstą. Jeigu skaičius yra double tipo, reikia šitą double to string. Ir taip, pabandom paleisti. Ok. Taip, nupaišė 128, 104, 32, 16. Ir viskas baigės. Griozdiškite skaičiai biški, didoki. Galima kažkur priekį pasidaryti. Kažkur pavoksim tą jausmę čia. Va, šiuo kitur turiu pasidaręs. Set font size. Labai gerai.
10. Taip. Ir dar padarysime vieną įdomų dalyką. Bet truputį vėliau. Dabar pas mus piešia po vieną kvadratą. Pabandom padaryti, kad pieštų du kvadratus. Taip. Čia pas mus taip elgiasi. Ta funkcija konkrečiai nupiešia kvadratą ir vėl kreipiasi į save su dvigubai mažesniu parametru ir pieš mažesnį kvadratą. Bet mes norim, kad nupieštų po du mažesnius kvadratus. Tai darom tokį šposą. Taip, aš jau pasidaręs, kad neprivelk klaidų, tai jūs pastiklinsiu. Na štai, pavoksim iš čia. Taip. Kai nupiešia kažkaip netaip. A, reikia dar forward. Taip, pavariau čia. Taip. Nupiešus kvadratą, jinai paina dar į priekį. Ir, reiškia, čia iškvies dar mažesnio paišymą. Tada paeis dar į priekį per pusę kraštinės. Nupieš antrą tokį mažesnį per pus kvadratą už dabartinį. Ir sugrįš vėl pradinę vietą. Nu, pažiūrim, kuo čia baigsis. Ir dar padarom, kad šitas dalykas galėtų kažką kitą veikti. Label galim pašti. Taip. Priejus pabaigą, tegu būna label stop. O šitą iškomentuojam. Pabandom. Paleidžiam. Paleidžiam. Taip, nupaišė vieną. Saka. Taip. Atrodo baisiai turbūt. Bet kame čia esmė? Reiškia, iš pradžių jis nupaišė tą didįjį kvadratą. Tada lindo tolyn į šitą funkciją. Tai yra vėl kvietė per naują. Paišė mažesnį kvadratą. Tada dar lindo. Dar mažesnį. Ir dar mažesnį. Tai yra nupaišė tai, ką nupaišydavo ir anksčiau. O kas nutiko tada? Reiškia, atsimušiam, vadinkim, į dugną. Tai yra, čia kaip parašė stop, reiškia, priejo mažiausio kvadrato paišymą, kur daugiau funkcijų savyje neiškviesdavo. Tada jau pradėjo eiti tolyn, reiškia. Čia iki šiol tai buvo taip, ateina į kitos funkcijos ir vėl tada iš pradžių ir vėl į kitos vis gilin, gilin, čia keturis kartus gilin. Kai jau dugną pasiekė, tada daro kitus darbus. Tada piešia antrą kvadratuką mažą. Tada grįžta atgal prie šito kvadratėlio. Tuomet šitam kvadratėliui porą nupiešia antrąjį tokį pačio dydžio. Ir jo viduj vėl nupiešia du mažiukus. Aš jaučiu tą stop, tai jūs ištyrinsiu, kad būtų lengviau aiškinti. Taip. Labai paprasta. Neištrinsiu, bet užkomentuosiu. Taip. Taip, piešia. Vis dar piešia. Čia, lenda čia. Nupiešia dabar ir antrąjį. Grįžta vieną. Taip, dabar piešia porą šitam kvadratui. Jo viduj turės du tokie mažesni ir kiekvienam iš jų du tokie mažesni. Nu va, pripaišė čia pilna. Taigi, jeigu lietai žiūrėt, gal, kaip sakant, dar labiau paaiškėtų. Bet mintis čia labai panaši, kaip ir čia padarysim kaip nors šalia parodyti. Kaip ir medžio piešimas.